kitaip. A, ok. Ir manęs klausė kažkas, kur buvo sunkiau, ne? Ar čia? Kaip sekim video. Sakiau, kad čia buvo sunkiau, čia buvo sudėtingesnių užduočių. Ir plus buvo tas spaudimas toks. Pirmą kartą, nu, taip gausi, žinai, pradžiai buvo kažkur sąrašo ten, žinai, apačioj, vidury, tai pakilau, žinai, po paskutinės užduoties jau naktį, žinai, iššoko ten tą pirmą vietą, nu, tokia, nu, sėkmė, žinai, nu, viską pasidarė. O dabar, kai jau antrą kartą dalyvauji ir tu jau, žinai, jau reikia kažkiek tą statusą palaikyti. Ir tokia, žinai, įtampa atsiranda. Kai tai jau žiūri, ta, ne, kaip čia čempionų. Nu, labiau ne tai, kad kiti žiūri, nu, kai kurie ten gal žino, bet pačiam savo, žinai, nu, kaip aš čia dabar, žinai, aš jau vieną kartą buvau, įsivaizduo, kad aš ten būčiau, kad to savo čempioną. Vis dar žemsau būtų nelygi. Tu gali laimės sėkmės atveju, bet antrą kartą ir sunkiau nebūtų. Na jo, antrą kartą. Tai kai atvažiavom ten į Angliją, atėjo organizatoriai, žinai, pasisveikinom. Sako, o čia taip, žinai, nu vis dar čempionas, bet jo, dar liko kelios valandos. Ir taip, žinai, čia tas prasidės naujas čempionatas, vis naujas čempionas. Ir paskui paaiškino, sako, angliškai yra toks žodis, nu, toks šnekamosios kalbos, toks fliuk vadinasi. Sako, nu čia tokia kaip naujoko sėkmė, žinai, mes sako, nu, tipo, vieną kartą, žinai, jeigu laimėjai, nu, galėjo būti fliuk. O, sako, bet jeigu antrą kartą, ne, sako, pripažįstam, jau, reiškia, yra, nu, patirtis, reiškia, jau yra uždirbta, taip sakant. Jau trečią kartą konkurentų. Jau tai įsitepta. Trečią kartą dar labiau įsitepta. Žinai, bet ir jie, kaip žiūrėjau, pamušti, o ne? Maksimai, o mums žemiškiams padarams pasakyk, keliais sakiniais. Ką reikia padaryti, kad tu taptumėj jūs to, reiškia, parasparnio ar... Skraidės, žodžiu, ultralengvų orlaivių. Ultralengvų orlaivių čempionų. Ką turi padaryti? Poro žodžių. Reisakiniais. Žinai, kad būtų receptas toksai, kad daryk A, daryk B, daryk C. Jo. Nu... Jeigu turi vardą, pavardę Maksimų Rasov, tai viskas paprasta. Žinai ką, Maksimai, gėdė. O čia, visiems kitiem nu, sudėtingiau, jie įstengiasi, bet pavardė ne ta, jiem nesiseka. Maksimai, duosiu tokį manęs klausimę, tokių klausimų. Tai reiškia, net nepradėjo, ne Maksimai, ne Rasov. Kaip tu dabar jautiesi, tapęs du kartų pasaulio čempionų? Nu, taip pat, žinai, atėjau į pirtį ir dabar mane gėdina visi, žinai, čia. Dabar klausinėja čia, o dabar šipsokis, o dabar gražiai atsakinėja. Nešia šokoladas, dovanau. Nešia pavaldybės. Pagrūkai kažkas mane. Na, man dabar slėpės. Kaip tą kamerą paduoti? Maksimai. Viktor. Viktorai, paimt tą kamerą. Paimt kamerą, mane pamok. Va, gintas viskas. Pagrindinis kontentas. Jo. Gintas visas iš kadro. Kaip aš jaučiuosi atvykęs aptažęs vietuvą, sakiau televiziją, du kartus kartojau, kad sakau, kaip jaunuolis, naujus metus laukia šventės, laukia kalėdų, o po to naujų metai baigis, kaip tu jauties? Ką žinau, pasibaigis, viskas. Klausimas dar vienas. O yra ar per tą čempionatą, ar iš viso gyvenime, yra buvę, kad gali ir nukristi? Taip jau, žinai, jau buvo rizikinga. Aš girdėjau, kad tenais jums benzino duodavo, tenais labai... Limituotai, jo, aš kažkas. Bet ten pasiskaičiuoji viską per varžybas, tu viską skaičiuoji, tu turi, žinai, laiko ir tu viską labai įsivertini ir viskas ten labai matematiškai, kiek įmanoma, išsiskaičiuoji. Šiuo antruoju, praeitį savaitės bėgį buvo vienas užsimušę. Blogai paskaičiavom. Gerai, ne. Prieš varžybas ne. Bet mes prieš kelias savaitės vienas planetuvas nukrito užsimušę. Bet aš ten pats pačiūnus ir kur ten jo esiktukai ir nebeišėjo mažam aukštį. Ir čia prieš kelias dienas, ar šį savaitgalį, kiek čia dienų praėjo, čia pas mūsų aerodrome ten nusileido visas su ratuką nusilaužęs.
lėktuvėlis. Bet nusileido turkinkai. Jisai jis nusileido, niekas ten nežuvo, žinai, niekur žiniuose to nebuvo. Tapo, kad telpa, kaip nors. Jau nebe. Šaltą duris uždarykit, kas ten filmuoja, ten su tą kamerą. Uždarykit duris. Kesvės. O traukia labai. Ką reiškia, kai čempionai pas mūsų yra? Kiek mūsų telpiko? Kiek žmonių mūsų? Vienas, du, dviešiavus, septynis. Dar to nėra bažmaga. Tai aš įjums. Kas ten turit? Tas dešimtas lentelė, mus remia. Jo, tas dešimtas metus turi tris. Nu, dešimtas apsirengęs, va, jam tai nešalta, žiūrėjau. Va, tam mūsų šalta. Gerai, užtenka. Gintai, kaip palėtuvai. Kas sakai? Susirinko čempionai, susirinko rekordininkai, susirinko bajorai. Nu, kadangi aš toks nesu, bet daug dovanų, kaip senovės kilmingėje, atidarydavo ypatingą amforą. Ypatingam įvykiui. Tai va čia tokia mes turim amforą ir paragausim šios. Fantastika. Prašau. Aš niekaip negaliu paimti tos taurės, aš vieną ranką filmuoju. Tai jau mes tą kamerą, mesk jau mes. Nemesime. Dabar reikia duoti... Pasaulio čempionai. Reik Maksimui dabar. Kur Maksimui traukti? Nu ką jau čia daro? Aš daug išpilsiu kriaupai. Ar nėra naudos už šios? Ai, mažytė tokia yra. Jo, tušiai yra. Ok. Bet jis kitoks sargantys. Ryčio čempioniškus įrašus pasgaujus. Čia paprastai yra. Čia bus dar vienas toks rekordas. Čia labai organinis jisai. Ačiū, ačiū. Nežinau, ar jums patiks. Čia turėjo gal jis dar pastovėjo 2 metus. Sveikinu jis. Sveikinu tave, rekordininkas. Ačiū, ačiū. Dar aš pravalgiu su tave. O kas kiek metų Maksimai daro jį tą? Jis visai pasitaiko, dabar bus kitais metais. Kitais metais prancūzai organizuoja ir jie planavo daryti europinį čempionatą. Nepasaulio. Planavo, bet kadangi jie viską suruošė, jie pateikė pasiūlymą, sako, pakeiskim startą pasaulinį. Tai nedaug, čia daug nėra. Daugiau, daugiau reiškia dėmesio, daugiau išrėmėjų, yra geresnis statusas tų varžybų. Ir ta organizacija FAI, kuri prižiūri va, visas aviacijos, visokios varžybos, ten iki kosmoso viską, tai jie apsvarstė, sako, kodėl kitė, leidžiu. Šiandien matos, kad jis metais O Lietuvos rekordą, kiek žinau, daro ne kas 2 metus, ne kas metus, o kada kas susigalvoja. Kas susigalvoja. Jo. Kas mėnesi. Kas mėnesi, jo. Viktorui. Taip, mes turime sučiasi tokį labai fainą žmogų, jisai greitai išvažiuos į Turkiją. Jisai per tą laiką, kiek jisai buvo Turkijoje? Kiek tu buvai Lietuvoje? Kiek laiko? How long have you been in Lithuania? I've been here for 6 months. 6 mėnesiai, kai jis buvo Lietuvoje. Ir kiek žinoma, kai jis puikiai išmoko lietuviškai, kai tavo vardas? Mano vardas Mustafa. We can say Mustafas. Ai, lietuviškai Mustafas. Super. Nu? Aš esu iš Turkijos, aš esu mokytojas, aš mokosi lietuvių kalbas ir norėčiau patobulinti savo kalbėjimą. Wow. Super, super. Super. Įvertom, įvertom. Okay. O dabar galima tą savo kalbą, savo kalbą. Maybe you can talk Kurdish now. Ir daug. Merhaba, ben adım Mustafa. Türkiye'den geliyorum. 6 aydır buradayım. Burada gönüllü olarak öğretmenlik yapıyorum. Şu anda Litvanca öğreniyorum. Slavuret. Navim Mustafa. Ece Türkiye'den. Biz ben Salim'im, Mamuster'im. Az anha zmane Litvaniye'yim de var. Super, super. Güzel, super. Okay. That's it. If you contact, there are some similarities we can show them, you know. Polygons. From 1 to 10, yes. It's really galim paskaičiuoti. Similar. We can do that if you want. Panašiai skaičiavimas yra.
Okay, let's do it. Start in English. Du. Vienas. Jek. Du. Du. Trys. Si. Keturi. Čar. Penki. Penč. Šeši. Šeš. Ketynė. Ha. Aštuoni. Aš. Devyni. Ne. Dešimt. De. Vienuolika. Jos, da, it's nice, different. Yes. Geras. Vienuolika kitaip va. O tai Mustafa, tu iš Turkijos kurdų? Ar aš netaip supratau? So, taip, yeah. Oh, he's asking if you're Turkish, if you're Kurdish from Turkey. Yeah, yeah. There are almost 25 million Kurdish in Turkey. Mm-hmm. 25? Maybe more, I don't know. Gal 25 milijonai kurdų. Okay. Šiaip, like you told me, maybe like as time goes, there will be more Kurdish people in Turkey than Turkish. But you cannot know that because... Yeah, but there's a lot of... Yes, that still east of Turkey have more kids, you know, that they have more kids. But you cannot say it because Kurdish people married to be Turkish. So it's hard. Who are they? Yeah, who are they? It's hard to say they are Turkish or Kurdish. Šiaip labai daug, kadangi rytuose daugiau kurdų, gali būti, net jeigu tam tikruose rajonuose didėdau gimstamumas, galbūt Turkijoje kurdų bus daugiau negu turkų. Nu, arba jeigu kai maišyto šeimą, sunku pasakyti, kas jie yra. Turkai, kurdai, supratau, bet tai nėra mažuma labai kažkokia. So you're not a minority, very small, you know, in Turkey. O kaip tas kurdų persiekimas iš tikrai labai realus, ar jau čia? So, about like the oppression of the Kurdish people, how it was before and how it is now. I don't know. Like discrimination from like Turkish. We are talking about Turkey. Language or yeah, like general, like social, political, like before we hear rumors like Kurdish people are like persecuted, like oppressed in Turkey, so they are, you know, like a minority, rebels, mm-hmm. I think so. How it was before, how it is now. It's getting better. No, we don't have a problem. Yeah, I mean, you can speak Kurdish, you are totally free. But when it comes to past, it was a hard time for people. So you couldn't speak Kurdish before? Not me, but my parents, their age, who are older than me. Tai va, seniau, pavyzdžiui, tėvų kartos dar negalėjo laisvai kalbėti kurdų kalbą, bet dabar jau keičiasi įstatymai, gyvenimas jau nebėra to tokio persekiojimo. Na, tai ačiū Dievui.